Zelenskis, nes scenoje antikos karys. Šio siužetą nerekomenduojame žiūrėti silpnų nervų žmonėms ir vaikams. Ir mes neblefuojame. Klubas mūsų antikos karys. Nu, pėlis vaidam, kovojam tarputėlį, užsimam savyginą. Šiais ir kitais ekstremaliais kovos menais antikos karių vadovas Jurijus užsima jau beveik 30 metų. Ir nors atėjęs į treniruotę, namo gali grįžti be kurios nors kūno dalies arba iš viso negrįžti. Jurijus tvirtina, kad pasiekėjų netrūksta. Jeigu norite kur nors, kad jūsų ten glostų, sakytų, tu labai stiprus meistrius, šiandien pas mus. Pas mus pašalinis žmonės neužsilaiko. Jeigu jūs norite būti vyras, nu tai būkite. A jeigu jūs ir toliau norite lakstyti, kur jūs esat, lakstykite. Pasaulis didelis. O treniruočių jie tik paprasti statybininkai, šaltkalviai, net programuotojai. Tačiau vargu ar norėtumėte, kurį iš jų sutikti tamsiame skersgatvyje. Liežuvis neapsiverčia šių šarvuočių užsiemimą pavadinti romantišku. Aš nepritraukiu žmonės, man to nereikia. Dėl ko? Ten su pasaulinėmis žmonės iškyla labai daug problemų. Čia ne masinė sporto šaka. Gal ir ne masinė. Bet be antikos karių neapsėjo nei vienas Lietuvos talentų sezonas. Ir šįsik jie nusprendė baigti kapoti obuolius ar arbuzus. Netrukus ypatingai pavojingas pasirodymas ir labiausiai už viską norėtųsi, kad viskas baigtųsi laimingai. Ar patiks jums, arba nepatiks jums, čia jau jums spręsti. Vaikai, mes primiktinai prašome, nedarykite to namuose. Antikos karys. Labas vakaras. Jūs sveikina Universalių kovų federacija klubas Antikos karys. Gerą vakarą. Thank you.
Čia tai bent. Kaip sakant, ne samų reikėjo šiandien horoskopą skaityti. Tiekit, prašau, čia į vidurį. Nesmė. Dar truputėlį. Sauliau, kaip patyręs antikos karys. Jis vienintelis gali šnekėti, man atrodo. Aš atvirai pasakysiu, aš nežiūrėjau šito pasirodymą. Man irgi sunkiai nervai laikė, iš tikrųjų, bet tu, gerai, kad tu ir su ausim, ir su pirštais, nes... Tai kas čia psichas, Nikolas Kinar? Tai yra neįtikėtinai sunku vertinti tokius dalykus, kurie vyksta šiandien ant Lietuvos talentų scenos. Tai tikrai nesilpnų nervų žmonėm tokie, kokie mes esam čia išlepinti šou pasaulio, čia pagrojom, padainavom. O čia tiesiog žaidžiama su aštriais dalykais, labai aštriais. Ačiū Dievui, kad viskas baigėsi gerai. Ačiū Sauliui, matau, kad apie šį pasirodymą nelabai kas daug. Marijonai, prašau. Gerai, aš jums pasakysiu. Aš, pavyzdžiui, aš suprantu tą žmogų su akiniais, kuriam smaginasi mėtydamas į žmonės peilius. Aš nesuprantu jūsų bepročių šiaip. Kodėl jūs tai darot? Jūs jo sūnus, kas jums yra šiaip? Jis įsakė jums ir taip toliau. Nes tas vaikinas, dabar tik tai, jam tik tai pjautas pirštas, bet vieną kartą jūs jam jį nukirsit arba vienas kitą nužudysit. Aš, pavyzdžiui, aš būčiau žiauriai laimingas žmogus, jeigu jūs nustotumėte tai daryti tiesiog. Tai būtų pats didžiausias talentas šiaip. Ačiū Marijonui ir Rūta. Ne. Aš tai nusisukau ir meldžiausi. Ramūnas tą patį darė, iš tikrųjų. Taip. Taip, kad aš...